Labas rytas. Vakar pavėlavom į tą valtelę, nespėjom praplaukti, bet dabar spėsim. Prasiplauksim čia per šitą slėnį, tipo 6 tiltai, 18 eurų žmogui. Va, jau žmonės eina. Tai visai turėtų būti sumokėti tokia atrakcija prasiplaukti. Ir po to aš vieną varysiu pasurfint. Tai irgi dega laikas. Įdomu, kaip ten viskas bus, koks vanduo, kaip ten apskritai kas. Pirmą kartą darysiu, tai tikrai labai įdomu. Va, kokia eilutė. Tai bus daug žmonių. Hello, 4 people. Sim, per favor. Yeah. Yes, thank you, 4. Einam. Valtelė. Esam dviese, turim vieną instruktorių, publika čia, pasižiūrėsim, kaip čia bus, sakė, kad su GoPro nelabai, nes gali bangos numušt, bet nu matysim, ten kažkas irgi surfina, čia irgi surfina, bangos tikrai nerealios, manau, nusidaušiu į tuos akmenis, bet gal viskas bus gerai, tai va, tai matysim. Step, you will put your back leg like this in the boards. It's like me, the left, okay? Don't put your knee. If you do like this, no stand up, okay? Okay. Feet in the board like this. Okay. First step, difficult one. Your front leg will jump to the middle. When you do that, hands out, surfing. Thank you.
pavojinga, krišti akmenis, pavyzdžiui. Labai surus vanda, bet gerai. Labai smagu. Nu va, dabar irsios. Ateinu bangelę. Bėda kas. One. It's good? Yeah. Hey guys! Hi America! This is my first vlog. Follow me. Remember, the board always... Yeah, I know, I know. Come here. This one, ready? Okay. One. Two, wait. Three, stand up. Nu, sveiki. Ką tik grįžau iš surfingo. Likus 5 minutam susimušiau pirštą į banglentę. Ištino, nežinau, ar lūžo ar kažką, gal reikės iki ligoninės pavažiuoti, pasižiūrėsim, ką dabar darysiu. Gerai, kad kelionai pabaiga. O surfinimas buvo žiauriai fainai, neįsivaizdavau, kad taip gali būti smagu, nors bangas nedidelės, bet tu vis tiek gali drąsiai kokius 50 metrų realiai būtent banglentės ir tiesiog skrist per bangą. Tai žiauriai fainai, labai patiko iš tikrųjų. Tai tikrai dar surfinsiu kažkada, šį kartą buvo toksai labiau kaip pamoka, bet labai patiko, dabar subjūro oras, realiai lyja, rytoj kol kas irgi rodo Porte lietų, tai matysim, ką rytoj veiksim, šiandienai kol kas užtenka nuotykių, tai va, tai nu jo, tai ką, eisim pavakarosim ir iki rytojaus. Nu va, buvau ligoniniai, šiaip privati, tai sakė, šiandien jau to daktaro nėra, kuris ten šviečia ir panašiai, tai ir to reiks ateiti, kadangi privati, tai reiks šiek tiek sumokėti, bet liks 16 eurų, tai pažiūrėsim rytoj, tai ar ten lūžo, ar nelūžo, ar čia šiaip tiesiog kažkoks stiprus sumušimas. Už tai ligoniniai, dariausi renginą, 25 euriukai, bet nieks nelūžo, viskas gerai, tai tiesiog va, išrašė tokių vaistų ir dabar sakė 10 dienų gerti ryte vakare, bet šiaip jo, viskas gerai, pirštas mėlynas. Tada buvom šiandien dar turgui, buvau be kameros, čia yra prieskaniai, žuviai, čia va, sūrą nusipirkau, tradicinis žodžiu portugališkas, tai čia mamai va parvešiu. Taip pat labiausiai valgomos sardinės, tai toksai va kažkoksai skonis sakė ir toksai, bet ten tų skonių gal kokį 50. Na ir šokoladas. Tai va tokios lauktuvės, minimaliai, bet visai neprastai. Tai va, laukia šiandien ramus vakaras, rytoj skrydis atgal. Tai tokia ta kelionė, daug visko, labai fainai šiai buvo. Tai jo, nice. Greit parodysiu, kaip pirštas va atrodo. Toks mėlynas, violetinės. Tai va, tai jo, galvojau tikrai, kad lūžo, nes vakar tai vos paėjau, šiandien jau tikrai geriau. Tai buvo neaišku, aišku, aš mokėjau pinigų, bet, nu, ką, bent jau žinau, kaip čia kas. Tai va, tai dabar biškelį reiks gyti, sunkiau eiti, bet visai tarp painu, tai viskas yra gerai. Žodžiu, kelionė va, lauksim rytojus. Nu jau grįžom, va montuoju paskutinį šitą video, tuo įkelsiu ir viskas, Portugalija pabaigta. Buvo labai smagi kelionė, grįžom irgi jau per vakar visą dieną, gal kokią pusę pirmos buvau jau gal ir namie, tai pamiegojau, jau ruošiuosi savo kelionėje, šią naktį išvažiuoju į solo kelionę, tai labai ačiū, kad žiūrėjot Portugaliją ir kviečiu sekti mano solo toliau kelionę. Tai va, tai ačiū, kad žiūrit, pasubscribinkit, stebėkit toliau, iki!